ar jis turi, kaip sako protą, kaip šnekėtas, Seime. Aš atsakysiu, tai yra 18-19 amžiaus Anglijos liberalizmas, tada, kada Anglijoje kūrėsi kapitalizmas, va čia yra tokio lygio liberalizmas. Čia yra nerimta, tai yra visiškas atnus, tai prasme, nu nėra ką komentuoti, tai yra. Bet mes vienas dalykas, suprantam, bet jeigu jūs pastebite, jau daug metų Lietuvoje, tai mes Europos Sąjunga, yra, aš matau didžiulę takoskirą. Yra Europos Sąjungos modelis, ekonomika, socialinis modelis, socialinės garantijos, su skandinavišku socializmu, dar didesniu, stipresniu, taip, ten, socialiniais dalykais ir plėtra ir ekologija, viskas suderinta, visi skandinavai ramiai gyvena, susidarė savo, ta, miškų nekerta, briketus įsibeža ir ramiai gyvena, saugo gamtą, ramiai. Atsiprašau, a iš kur šitą danų ir švedų banką jam kreditinius išteklius? Kreditinių išteklių pagamino, kada 2006-2007-2008. Aš minėjau, buvo milijardiniai piniginiai resursai, klaidžiojo finansų rinkose, taip? Ir darė ekspansijos. Doleris yra emituojamas, taip? Į savaitę išleidžia vertybinių papirų, obligacijų, į savaitę 2 milijardų dolerių. Kinai superka, o Kinija su Amerika susiję. Kinai bijo dolerio pridimų. Dabar apie šiaip kiniai bankai pasaulyje apie 25% rezervų laiko eurais. Eurais sudaro. Ir kitom valiutom. Ir dabar kinai tyliai pradėjo mažinti dolerio rezervus. Taip, centriniuose bankuose. Nes bijo tokio dalyko. Trilijo. Ir matote, kai ta Amerikoje buvo vėl ta viršita skola. Taip, kada kėlė čia kongresas vėl visus rinkus ir visą. Tai yra didžiuliai kiekiai cirkuliuoja nekontroliuojamos emisijos. Yra, gal jūs žinot, nežinot, nežinau, bet yra dvi dolerių rūšis. Dabar išėjo trečia. Yra naftos dolerių. Tai ne žodis. Jie kitokie. Ne, yra kitokie. Kontakto su naftininkas, kai susidurti. Sako, žinai, sako, pas mus ten, sako, jeigu bus, sako, naftos doleriai, Saudo Arabijos, bet naftos doleriais mokėsite, naftos produktus, ar tiks, ar primsite. Ir dabar Amerikoje ruošiasi išleidžios, dabar dar 100 dolerių kupiūrą. Taip, su didesnėm apsaugom, visokiom, bet aš supratau taip, kad daug nesigilinau, tik tai perskaičiau informaciją, kad cirkuliuos Amerikos vidaus rinkai. Nes matote, tai yra, kada tu esi pasauliniai pinigai ir tu gali varyti nekontroliuojamą emisiją. Niekas ne... Ir yra susitarimai pasaulio centrinių bankų, suprantate, yra centrinių bankų vadovai, yra bazelis. Kada susirinka centrinių bankų vadovai, 5-6 didžiausi bankai, kiti ten gerą vyną, vakarieniavę ir sprendžia klausimą. Ir visų globalių dalykų, kas data sėjimtų. Kaip jūsų skolinimų, kai sakat skolino, suprantame, palūkną, tai kas jį negali, kas pakontroliuoti, kas atsakys kitą? Nu, aš galiu pasakyti, kad, pavyzdžiui, Europos, nes, pavyzdžiui, kada prasidėjo Europoje krizė, taip, pradėjo gamybą kristi, o vietos ekonominio aktyvumo, žinot, vartojimas, nebeperkta. Europos centrinis bankas skolino komerciniam bankam, kad pinigus, kad jie turėtų, kad kredituotų, kad užsuktų ūkinę pinigą, kad, nu, tam ir yra, imkit kreditus, darykit, nu, gamybą, verslas, nekilnojamas turtas. Skolino po 0,5%. O tie skolino po 10%. Tai jie pigiau pasiskolino. O tie skolino po 10%. Tai ką neskolino? Kur skirtumas?